arbatos, ant dramblių pajodinėjo ir grįžo. O tiesa, o kaip mano ten gyvuliai? O tavo gyvuliukai viskas gerai, viskas gerai. Iš 10, visi 9 sveiki. Nu, o tik vienas pradingo, liūtas nusitempė. O, nu kaip nors, aš gyvensim gal kaip. Ką nors linksmesnio pasakysiu, vakar vestrydę buvau. O. Nuolaidos didelės, atipirkau drabužių ir batų visai šeimai, visi metam, paskubėkite. Oho, super, žinok, tai mes ir irgi ten buvom su dukra, jo, buvom dukrytė, jo. Ana, taip? Jo, mes pradžio gyvenom, dviejų bedrumų palapiniai, mes žinom, su 70% nuolaidą, nusipirkom trijų bedrumų. Dabar gyvenom kaip lordai, žinokis, super. O, smagu. O žinot, ką aš jau pasakysiu, vakar aš mašiną pirkau. Lėti ir atlankiai keturis senimos vietos, važiuoja kaip vėjas. Žinokit, daug geriau už tas senas, mano asilą. Nu, klausai gerai, mašina kokia spalva? O, spalva rauto. Jokių problemų, alijukų biškį įpilsit, o kaip alijukės gerai užderėjo? Labai gerai, o, tiesa. Darau tūsą naują metinę. Kviečiu visus į tuselį, visus visiems. Būtų gerai idėja. Duodžiu, aš jau pasaukiu automobilis. Įpilsit, ko nors negaliu tverti kailės. Kas atsitiko? Kas atsitiko? Nu, žinokit, nueino šitų pomidorų pirkti. Tu pasitaikyk man sutikti tau per dylą nojų. Dėlų pastoviai kiša ir kiša visiem, vos kudašių išnešiau. Nu, žinok, tas senas dienas, kai kokia rasti, žinok, visiems. Man irgi einu miestu, jisai atgailaukit, atsigręžkite dievą, palikit blogus darbus. Vapši, prie ko čia kažkoks dievas? O nuodėmės, o kokios nuodėmės, nesuprantu. Kokios nuodėmės, ką mes čia blogi? Dirbam savo rankom. Žinoma. Kurma viską, ne taip? Taip. Atrikočia dievas. Aplamai, kur yra dievas? Ką žinau, tas nuojas mačiai nusišneka turbūt. Kada? Žinom ką, sugalvojau. Pastatom tokį miestą ir bokštą iki padangaus. Ir mes patys savo jėgom pastatysim. Super idėja. Ir parodysim, kad mes viską galim. Ir įrodysim, mes tam žinojim. Ir įrodysim, kad daugų jokio dievo nėra. Nėra, nėra. Įrodysim. Thank you.
Dievas nužengė pažiūrėti miesto ir bokšto, kurį žmonės statė ir tarė. Jie yra viena tauta ir visi kalba viena kalba. Jie pradėjo tai daryti ir nėra nieko, ko jie negalėtų pasiekti, jeigu nenusprendžia. Nusileisiu ir sumaišysiu jų kalbą, kad jie nesuprastų vienas kito. Thank you.
Thank you.
Mes neužilgo girdėsim ir matysime neįtikėtiną, stebuklingą, nuostabią pasaką apie lietuvišką ropę. Pasodino šeimą ropę. Ropė augo, augo ir pagaliau užaugo. Atėjo senelis. Ropės rauti. Rovė, rovė, neišrovė. Pasikvietė senis. Bobutė. Bobutė. Už senelio. Senelis už ropės. Rovė, rovė ir neišrovė. Pasikvietė bobutė. Anūkė, ūkė. Už bobutės. Bobutė už senelio. Senelis už ropės. Rovė, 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 rovė. Niekaip neišrauna. Pasikvietė anūkė. Šunelį. Už anūkės. Anūkė. Už bobutės. Bobutė už senelio. Senelis. Už ropės. Rauna, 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 rauna. Neišrauna ropės. Pasikvietė šunelis. Šunelis. Katytė. Katytė. Už šunelio. Šunelis. Už anūkės. Anūkė. Už bobutės. Bobutė. Už senelio. Rauna, rauna. Ropė. Neišrauna niekai. Pasikvietė katytė. Pelytė. Pelytė. Už katytės. Katytė. Už šunelio. Šunelis. Už anūkės. Šunelis už anūkės. Už anūkės. Anūkė. Už bobutės. Bobutė. Už senelio. Senelis. Už ropės. Už ropės. Rauna, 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 rauna. Ir kaip rovė ropė. Ir iš rovė. Šeima džiaugsmingai apsikabino, kad iš rovė ropė. Ir ropė parsinešė namo. Išsivirti. Thank you.
down.